Na kągi, dabar sunkesnė svorio kategorija. Ir čia turėtume išvysti kol kas žmogų, kuris mums šiandien pridarė daugiausia nemalonumų. Bet turėtų būti svorio kategorijos iki 66 kg. Vienas iš mažųjų finalų. Ir čia bus Georgas Violeris iš Vengrijos prieš gruziną Malchazą Muzijašvilį. Ir būtent Violeris nugalėjo mūsų šalies atstovą, kuris šiandien sėkmingiausiai pasirodė. Vitalijus Tavgenas buvo arti mažojo finalo, bet dėja Violeriui jisai buvo priverstas nusileisti. Nu, pasirodęs sėkmingiausiai, galbūt sąlyginai galima sakyti. Sąlyginai pagal teorinį rezultatą, nes abi kovas jis pralaimėjo. Kadangi mes šiandien mūsų sportininkai yra pasiekę 2 pergalės. Be Vyto Čiumakovo pergalį yra pasiekęs ir Giedrius Morkis 84 kg svorio kategorijoje, bet Tavgenui tiesiog taip, sakyčiau, kad jo oponentai, būtent priešininkai, nuėjo toliausiai ir jis turėjo galimybę paguodos varžybose dar papildomai imtyniauti ir automatiškai jį pakėlė aukščiau rezultatų lentelėje. Vitalijus Tavgenas pirmąją savo kovą šiandien pralaimėjo azerbaidžaniečiui Džabrailui Hasanovui, kuris kovos dėl Europos čempiono vardą. Na, su Violeriu bandė kovoti, bet antrame kėlinyje buvo priverstas pripažinti vis dėlto varžovo persvarą. Na ir vėl kalbant apie mūsų šalies atstovą Vitalijų Tavgeną, galiu pasakyti, kad tai yra Kauno trenerio Arūno Paplausko auklėtinis, kuris bėda buvo ta, kad net iki visai dar keliom dienom likus iki starto jis dar nebuvo įsitikinęs, ar reikės jam reguliuoti svorį, ar reikės jam dalyvauti varžybose, kadangi būtent šiom varžybom ruošėsi Lietuvos čempionas Andrius Vaicechovskis, kuris yra šiai dienai pirmas numeris šioje svorio kategorijoje, bet kadangi Andriaus trauma yra labai rimta, jisai negalėjo išeiti ant kilimo, todėl teko imtyniauti Vitalijui. Teko numesti keletą kilogramų? Nu, paprastai imtynininkai prieš visas varžybas kažkiek reguliuoja svorį, sakyčiau, kad 2-3 kg tai yra net nemetimas. Metimas būna paprastai jau, kaip jau imtynininko žargonu kalbant, galbūt nuo 6, nuo 9 kg. Tai jau tie prasideda didesni vargai, bet tas yra paprastai labai greit sureguliuojama savaitės 9-10 dienų bėgė. Žinau, kad ir Mindaugas Mizgaitis dar likus 8 dienom iki varžybų dar turėjo 12 kg viršsvorio. Teisėjai balo kol kas neįskaito. Kol kas 0 ir 5 sekundės iki pirmo kėlinio pabaigos. Ja, tai buvo, vis dėlto buvo. Dabar aš galvoju, kad galėsime sąžininkai, sekundantas vis dėlto prašo peržiūros. Mes pamatysime kartu su Filos ekspertais, matyt, mums bus suteikta galimybė peržiūrėti šitą momentą ir galėsime pasakyti savo nuomonę, nes atvirai pasakius, aš šiek tiek pražiūrėjau šitą momentą. Matom gražų veiksmą atliekamą prasilenkus, kurį atliko imtynininkas iš Gruzijos, bet taip, iš Gruzijos ir jo oponento kontrataką. Taip, labai logiškas sprendimas, 3-1. Labai logiškas teisėjų sprendimas, kadangi metimas iš stovėsenos įsilenkus buvo įvertinas 3 taškais, o jo priešininko kontrataka, kada jis sugebėjo vis dėlto iš pavojingos padėties išsisukęs kontratakuoti ir užeiti savo priešininkui už nugaros esančiam parterį, buvo įvertintas 1.3-1. Imtynininko su mėlyna triko, imtynininko iš Gruzijos persvara. Ir kėlinukas yra, taip, kėlinukais 1-0. Ir bandymas apeliuoti, bandymas dar sykį prašo peržiūrėti. Dar kartą sekundantas prašo peržiūrėti šitą momentą, matyt, varžybų, bet arbitras nesutinka. Matyt, vėl, galbūt tai buvo pavėluota vis dėlto. 23 metų gruzinas Malchazas Muzijašvilis. Jam tai pirmas Europos čempionatas. Pernai
planetos pirmenybėse jis buvo 12. Ir Georgas Voleris, kuris, kaip jau minėjome, įveikė mūsiškį Vitalijų Tavgeną prieš tai buvusioje kovoje prieš pusantros valandos. Dabar ko gero Gruziną reikėtų sirgti, ne už saviškius skriaudį, ką nori, nenori. Gruzinas pelno pirmą tašką. Gruzinas, man atrodo, dominuoja šitai kovoje ir mano akim žiūrint šią dieną jis yra kaip imtynininkas geriau pasiruošė šiai dvikovai ir po truputį jis tai bando įrodyti. Matėte, vėl užfiksuota padėtis parteryje buvo, iškovotas dar vienas taškas. Šiuo metu jam iš tikrųjų nėra kur skubėti, jis tiesiog laukia priešininko ir galbūt bandys tiesiog kontratakuoti. Kiek laiko imtynininkams trunka pasiekti optimalią sportinę formą? Kalbėkime taip, Pekino olimpinės žaidynės buvo rugpjūčio mėnesį ir po to pertrauka, kažkoks poilsis prieš prasidedant naujam sezonui. Paprastai metuose išskiriamas prioritetinės varžybos, kurių gali būti 2-3 tokie startai rimtesni, kada prieš vienu žodžiu imtynininkas galėtų ir galbūt ir daugiau numesti svorio, sureguliuoti, spėti ir panašiai pasiruošti. O visos kiti turnyrai buvo kaip kontrolinio pobūdžio. Todėl tokiais mikro-makro ciklais sustatytas imtynininko pasirengimas ir žiūrint vėl kaip, jeigu labai rimtom varžybom, tai reikėtų pasiruošti poros mėnesių. Europos čempionatas vienas iš tų dviejų svarbiausių šių metų startų. Taip, jeigu jau normaliai Europos čempionatui pradėtų ruoštis, reikia prieš 2-3 mėnesius, reikia jau bent jau bazinį tokį pasirengimą praeiti, fizinį, vėliau specializuotą fizinį, kadangi prisitaikė kvėpavimas 2 minutės, ypač imtynėse, kada matot, yra staigios atakos. Nežinai, kokios jis būtų staigas, vis tiek Vengrijos imtynininkui pritrūko truputį laiko, kad galėtų iškovoti bent atsakomai tašką ir šioje kovoje Muzešvilis skelbiamas nugalėtojo. Georgas Voleris iš Vengrijos lieka 5-oje vietoje, nuo Malchazas Muzešvilis pirmasis tampa šios svorio kategorijos iki 66 kg bronzinių prizininkų. Dar sykį priminsime, kad Vitalijus Tavgenas, mūsiškis 23 metų sportininkas iš Kauno, taip pat dalyvavo šioje svorio kategorijoje ir liko, sakykime taip, už prizininkų 5-eto, galbūt netgi ne visai 3-eto. Taip, mes matom puikių imtynininkų dvikovas ir tenka tik tai stebėtis, kaip tokios aukštos klasės imtynininkai yra kažkam pralošiai, kad finale pamatysim dar geresnius, net kitą kartą tenka stebėtis. Žiūrėkit puikiai, kaip bandė ranką užgriebti Gruzijos imtynininkas, bet apsigynė. Ir čia vėl kiekvienas imtynininkas kovodamas parteryje renkasi savo taktiką. Vienas bando užgriebti koją, padaryti pervedimą arba sukryžmint kojas, arba tiesiog užkabinti koją iš vidaus priešininko koją ir atlikti rydinę. Kiekvienas yra paruošęs, sakykime, savo namų darbą, bet priešininkai irgi nesnaudžia, jie maždaug žino, išstudijavę tiek savo priešininkų techninį arsenalą, tiek iš patirties žino, kaip gintis paprastai